Žiūrėk, aš esu tau parinkęs šešis pasaulyje garsiausius teatrus. Taip. Čia yra padaręs, atsiuntęs iš Google'o koliažus, padaręs, mes galim perėti juos. Ar žinai, koks čia yra teatras? Gal kas nors iš publikos irgi žinos? Agata, kur Agata yra? Irgi gal galėsit dalyvauti. Kaip tu galvoji, kas čia yra, koks teatras? Vilniaus mažasis, Vilniaus senasis, nacionalinis. Ne, čia yra vienas. Ir jaunimo. Čia vienas, iš vidaus ir iš išorės. Čia vienas teatras. Žiūrėk, tu man rodik tarnybinį įėjimą. Gerai?